Labas vakaras, sveikinimai Žalgiriui su pergale ir geru žaidimu. Kai žaidi prie Žalgirį, vis tiek daug dalykų yra susijęs su energija. Pas mus šiandien tikrai, skirtingai nei paskutinėse rungtynėse namuose, tikrai ta energija buvo gerai, tik tai iki kažkurio toj laipsnio, kada nuovargis ateina, tada mūsų sprendimai netgi iki to paprastesnio lygio, kada padaryti baudą, mūsų sprendimai yra blogiai. Ir Žalgiris kiekvieną tą mūsų blogą sprendimą gynybai, kur galėjom dar išnaudoti ir baudą žymiai geriau, to nesugebėjom padaryti ir iš karto skirtumą padarė didelį ir tada yra be galo sunku jau sugrįžti. Taip kad čia viskas apie mūsų ir rotaciją pirmiausiai ir apie sprendimus. Dėkui. Trenerė, apie Evaldą Kairį, kokia jo situacija, kas nutiko ir kada galima sulaukti jo? Galutinis sprendimas turi būti priimtas, manau, rytoj ir greičiausiai, kad jam gali reikėti operacijų. Trenerė, ar Europos taurės varžybose tokia salės, arenos atmosfera dažnai būna? Pavyzdžiui, jūsų žaidėjas įkvėpė, ar veikia gerai, ar blogai? Manau, kiekvienam žaidėjui patinka žaisti tokią atmosferą, kokia yra Kaune, taip kad čia žaidėjui yra siekiamybė, manau, visada žaisti, kad žiūrėtų pilną areną. Stebint Dominiko Sabonio žaidimą, panašu, kad jis išgirdo jūsų žinutę ir tie pokalbiai davė vaisių, ar ne? Bijau net ką nors ir pasakyti iš šitą klausimą. Bet jis po vieną žaidžia. Nu, vidai tau geriau žinot. Iš ardės visada geriau matyti. Tu teisus kaip visada. O jeigu tai kas lėmė tokį efektyvą Dominiko Sabonio žaidimą Lietuvoje? Kaip ir minėjau, jisai yra energetinis žaidėjas, kuris yra viskas apie tą pasitikėjimą nuo tų pirmų prisilietimų prie kamuolio. Tai gerai įėjo į rungtynes, gerai pradėjo ir tas gavosi. Tiek, kad tai žaidimas yra abiejose pusėse ir gerai ir puolimas ir gynyba. Dėl Evaldo Kairio komentatorius čia pasakė, kad gali būti, kad Evaldas iš kito išrikotas beveik iki sezono pabaigos. Kiek realu, kad tokiam ilgam laikotarpiu iš kito yra palies? Labai sunku dabar pasakyti tiksliai dar. Manau, faktas, kad turės turėti operaciją ir tada bus žinomas tas rehabilitacijos laikas kiek. Taip kad aš čia nenorėčiau, ne medikas, nenorėčiau spėlioti iš tai vietų. Konkrečiau kalbant apie trečią kėlinį, Žalgiris įlaimėjo 14 taškų skirtumą. Kokios tada esminės buvo padarytas klaidos? Pati pradžia. Leidom Žalgirį išeiti agresyviai, tiek gynybai, tiek puolime, o patys padarėm tą žingsnį atgal. Tai jie ne pirmą kartą matom tokį Žalgirį, kuris po pertraukos išeina super agresyvus. Ir tam reikia visada būti pasiruošusiam. Negali duoti jiem lengvų taškų pelnyti, nes čia jie padaro visada didžiausią skirtumą. Taip kad čia mažos tos detalės visada lemia. Šitame žaidime krepšinėje realiai yra, tu gali žaisti lygiai ir 2-3 momentai, kuriuose tu padarysi klaidą kažkokią, tai ar gynyboje, ar puolime, kurios yra tos vadinamos dvigubos klaidos, tai nu, kur dvigubi taškai eina, padarysi tu klaidą puolime, pats neužpuldamas duosi priešininkui iš karto užpult, arba gali išnaudoti baudas, padaryti pražangą, o to nepadarai, tai negali to leisti. Kokį komandą efektą davė toks rytas sirgalių palaikymas? Super, ačiū sirgaliam, tikrai ačiū už tą palaikymą. Nėra lengva tikrai ir visiems, ir ačiū jiem ir už kantrybę, ir už tą tokį palaikymą. Turit, kaip sakau, čia pirmiausia, mes turim surasti tinkamus tuos žaidėjus ir kažkokiu tai būdu užsikamšyti savo skyles komandos sudėtį, komplektacijų. Dabar, kaip aiškėjo dėl Kairio, tai viskas aišku, kad mums
didžiuliai skyliai yra po krepšiu ir šiai dienai žaidžiame 7 žaidėjų rotaciją plus 3 jauni žaidėjai, kuriem duoda minučių, bet tie žaidėjai, jie praeitais metais NKL žaidė ir dabar irgi rungtyniauja NKL ir LKL ir Eurocup, taip kad na, čia mes turim kuo greičiau išspręsti šitą problemą. Tie jauni žaidėjai gavo daugiau progų pasireikšti šiame lygyje, ką tokios rungtynės parodo, kur jiems labiausiai reikėtų tobulėti, kalbant apie tarkim Sirvytį ar Maiką Blažėvičių? Kaip ir kiekvienam jaunam žaidėjui, pirmiausiai viskas prasideda nuo gynybos. Jeigu jaunas žaidėjas nori laiko gauti tame lygyje, jisai privalo žaisti gynybą. Prieš rungtynės paaiškėjo, kad Žalgiryje nežais ne tik Jankūnas, bet ir Vaitas Kavaliauskas. Kiek galbūt tai keitė jūsų pasiruošimo žaidimo plano planus? Minimaliai. Jeigu treneriai pasitvirtins blogiausios prognozės ir kairio iki vėlyvo pavasario nebus, tai ar esama rotacija, matote galimybę išsiversti? Ne, tikrai ieškome ir dabar, kaip paaiškėjo dėl kairio ta situacija, tikrai aktyviai ieškome žaidėjų didelių pokrepšių ir žiūrėsime. Aišku, tas pasirinkimas nėra didelis. Malonu, kad aplošėm mūsų, kaip sakant, principinį varžovą. Nebuvo lengva žaisti po rungtynių prieš Olympiakosą. Nemanau, kad parodėm labai gerą krepšinį, bet žinote, svarbiausia, kad laimėjom. Vis tiek šitokio tipo rungtynės, vis tiek jos yra, turi savo dalykus ir svarbiausia, kad tikrai yra pergalė. Tai tiek. Treneri, kokios detalės nulėmė lūžį trečiajam kėlinyje? Gynyba. Daugiau aš čia nieko pasakyti negaliu. Tikrai sakau, esu patenkintas pergalė žaidimų toli gražu. O koks buvo tas pagrindinis žaidimo brokas? Aš galvoju, visų pirma, tai buvo nepadarytos baudos. Kiekvienas iki kaip rytas, kaip mes neturėjom baudų bonuso, jie ėjo mesti du baudos metimus, tą baudą galima padaryti prieš ir tai nebuvo vieną kartą. Išeini žaisti, atrodo jau treneris paaiškina tą situaciją soliukui, išeini žaisti, tu padarai tą pačią klaidą ir taip kokius 8 ar 10 kartų, tai yra neleistina. Sakau, svarbiausia yra pergalė. Kas Antanui Kavaliauskui ir Aronui Vaitui yra, kiek ta situacija rimta? Sunku pasakyti, žinote, informaciją gaunam labai tokią dviprasmišką. Net nežinau, ką atsakyti. Sąžiningai, tai padarius tyrimus, yra kažkas tokio, ką jums galiu pasakyti, tai tarp patempimo ir tarp įplyšimo. Tai sakė, tokiuose situacijose man aiškino, kad rodo panašiai. Nu, tai Antaną dar buvo galima forsuoti, bet tikrai čia niekas neforsuos dalykų gruodžio mėnesį. Aronas prastai juda. Kiekvieną dieną geriau, bet kažkurią dieną, manau, atliksim pakartotinus dalykus. Gal tie visi rezonansai ir ten, ką jie daro, tuos skenus savo visus, gal jie parodys aiškesnę situaciją. Vėlgi, kiek suprantu aš, čia irgi nenoriu nusišnekėti po tų sumušimų visų stiprių, labai ten viskas ar taip neryškiai matosi. Tai daugiau apie medicininius dalykus neklauskite, nes bijau apsijuokti. Kas lėmė tokį Sotino rezultatyvumą, ar tai buvo rizikos? Nu, Sotino, žinote, jisai gali pataikyti, bet vis dėlto aš galvoju, kad tai nėra jo stiprioji pusė. Kaip visos komandos rizikuoja jį, mes rizikavom. Šiandien jisai sužaidė fantastiškai, nu, bet vėlgi 86 taškai praleisti, 32 per ketvirtą kėlinį, kas, nu, neatleistina. Neatleistina, mes, sakau, svarbiausia pergalė. Taip išėjo, kad jaunieji žaidėjai gavo daugiau progų pasireikšti, kokį įspūdį paliko visų jaunuolių žaidimus. Nu,
Venskus gerai, kad išėjo į aikštelę. Rokas įmetė tos du metimus, bet irgi, žinote, čia daug šito spręsti negalima, nes mes juos matom kiekvieną dieną, esam jais patenkinti, tikrai daro pažangą. Jie maiti žaisti prieš, kiek čia nežinau, čia tų žmonių, kiek parašyta, 11 tūkstančių, vau, daugiau buvo. Eit žaisti prieš 11 tūkstančių tikrai nėra lengva ir dar toks derbis, taip kad tik tai smagu, kad jie gauna progų išeiti į aikštelę ir sakau, o šiaip mes apie juos sprendžiam kiekvieną dieną ir tikrai esam labai patenkinti tokius žaidėjus, turim savo sistemą. Dvikovos gale traumą gavo ir Voltrasas, ar kažkokios tai ankstyvos prognozės ir aišokas? Tikrai, sakau, jau medikų tą nenoriu lysti, pasuko čiurną, žiūrėsim. Apie tą konfliktą trečią kelnio pradžią pats žengėte aikštelę, nuramint žaidėjus, kaip tai jums atrodė iš šono? Taip net kažkaip mas kažkur kitur žiūrėjau, žinokit, tai daug negaliu šnekėti, bet jeigu jau nuėjo peržiūrėti, tai turbūt jau, kaip sakant, pamatė viską su iš daugiau pusių, tai priėmė tokį sprendimą, ką žinau. Nu, čia yra tie specifiniai dalykai. Šitų rungtynių reikia išlaikyti šaltą protą ir po to gavosi jį išlaikyti.